Ponas ir ponai, dar kartą labas vakaras. Mes pradėsim nuo dainos Pirmėn, kurią atliks Audrius Bačiulis su gitara. Bet aš patau, kad jis gitaros neatsivežė, tai aš jam duosiu lūpinę armonikėlę, kurią braižiusi jam palei užpakalį, jisai pūs oro ir kadangi groti lūpinę armonikėlę gali bet kas, net ir nebūtinai burna, o daina yra nelabai sudėtinga, tai tikėkime, kad jūs neišsilakstysit iš čia. Kodėl sarkazmas apie tai? Dėl to, kad neseniai įvyko jums visiems puikiai žinomas įvykis, Laisvės kelias, Andrius Tapino sugalvota iniciatyva. Aš labai gerbiu tai, ką jis padarė, bet aš pats asmeniškai esu skeptiškas apie tai. Bet mano galva, geriau tą buvo padaryti negu ne. Ir pirmas klausimas, kaip tik tą progą mūsų svečiui Valdui Rakučiui, profesoriui, paplokit jam. Sveikas, Valdai. Sveikas. Kaip tu, Valdai, vertini Lietuvos šitą žygį link Baltarusijos sienos, ar tai nebuvo beprasmis laiko ir lėšų eikvojimas? Aš manau, kad nebuvo joks čia perniek lėšų ir laiko eikvojimas, nes Baltarusijam labai svarbu, kad jos kas nors palaikytų. Aš prisimenu, kaip pas mus vyko įvykiai, sakykime, 91 metų, ir kai ten kažkokios tai buvo Ukrainos vėliavos, Baltarusių vėliavos ir kažkas kažką atsiųsdavo, tos žinutės yra labai svarbios. Ir tai buvo svarbu tiek jiems, tiek mums, nes mums irgi reikėjo truputėlį pabūsti iš to gražaus, egoistiško ir tokio visiškai saviorientuoto gyvenimo, kuriuo mes paskutinį metu džiaugiamės. Taip kad šito reikėjo visiems. Na, o tokie įvykiai taip pat pasirodo turėjo didelį atgarsį ir daugelį kitų valstybių. Jiems tas padarė įspūdžio ir aš manau, kad visai neblogas renginys. Audriu, tu kuriam kilometrę stovėjai? Kuriam kilometrę stovėjai Laisvės kelio? Aš nuskaičiau, kaip jisai prasidėjo ties šitą katedrą, tai minus 8. Gerai, tada visi pastebėjo tenai. Gerai, tai šio vakaro programa, kaip jūs jau žinote, iš Patreono susideda iš dviejų dalių. Pirmoji daly mes turim svečią Valdą Rakutį, antroji daly bus tik tai Audrius Bačiulis, pirmoji daly mes bus trys. Ir mes planuojam, kad atsakymai jūsų klausimus užtruks maždaug po valandą, valandą 10 kiekvienam iš prelegentų. Ir pradėkim nuo Valdo Rakučio, kai kurie klausimai yra ir jam, ir Audriui, kai kurie netgi man yra klausimai, nes aš pasirodo esu litvinizmo žinovas, šioks toks. Gerai, Valdai, tavęs klausė Andrei. Sveiki, klausimas ponui Valdui Rakučiui ir litvinizmo guru Romanauskui. Kaip manote, kodėl iki šiol Lietuvoje neįvestas terminas / žodis kaip litvinas, nuo žodžio litvin, kuris apibrėžtų LDK pilietį apibendrintų. Dabar visus LDK gyventojus vadina lietuviais. Terminas lietuvis tinkantis modernios Lietuvos gyventojų, o litvinų galėjo būti ir lietuvis, ir baltarusis, ir lenkas, ir tuteišas, ir taip toliau. Visi, kas domisi istorijai, žinau, kad litvin to ten, kto kocha volnošči, iš čia trečiai statut. Litvinas tas, kuris myli laisvę ir trečią statutą. Tuo labiau, ponas Valdas Rakutis laidoje Interarium Balsat TV buvo teigęs, kad pats domėjosi Rusijos imperijos kariškiais iš LDK ir daugiausiai litvinai save vadino dabartinės Baltarusijos gyventojai vakarinėjos dalis. Labai įdomu išgirsti jūsų nuomonę šią temą. Ačiū. Ir ar bus galima užduoti gyvai klausimą būtent salėje, ar tik čia? Taip, gyvai klausim salėje mes irgi galėsim užduoti į pabaigą kiekvieno epizodo. Tai ilgas klausimas, laukome atsakymą. 2014 metais turėjau malonumą dalyvauti baltarusių opozicionierių susirinkime skirtam Oršos mūšio šventimui. Ir nuėjo ten visi baltarusiai, aš toks vienas atvažiavęs, jaučiuosi svečias, nelinkęs labai ten su jais ginčytis, bet jau jas užkniso mano tas tylėjimas ir jie sako, klausyk, nu tu vienas tik pasakyk, ką tu čia galvoji apie mūsų visą šitą litvinizmą. Suprantat, sakau, problema tame, kad 18 amžiui aš dviejų rūšių lietuvių neradau. Jau buvo tik vieni. Vienas lietuvis, kuris buvo skirtingom kalbom, skirtingai vadinamas, baltarusiškai vienaip, lenkiškai kitaip, lietuviškai, tai yra vienas žodis. Nes jeigu mes išskirsim litvinus nuo lietuvių, ir dar taip pat bulinė data, tai mes sukursim tokias nesąmonės, kurius pas mus yra. Kaip, pavyzdžiui, lietuvių kalba yra du žodžiai – maršalas ir maršalka, kas iš tikrųjų yra vienas žodis. Tiesiog mes per lenkus pagaunam, reiškia, lotyniškai prancūzišką žodį, išvartam ir gaunasi maršalką. Tai lygiai taip su tais, nu, buvo viena tauta skirtingų religijų, skirtingų galbūt tų etnosų, kaip jie ten save suprato, reiškia, suprato tie žmonės dar labai skirtingai save tais laikais, pavyzdžiui, žemaičiai nebūtinai save laikė lietuviais,
O ten kokie rusinai, reiškia, save visi laikė lietuviais ir taip toliau. Bet čia yra viena tauta ir apie tai kalbos jokios negali būti, bet mes čia dabar retrospektyviai atsuksime, kad buvo kažkokie tai tenai litvinai ar dar kažkokie lietuviai. Čia buvo vienas daiktas skirtingų religijų ir skirtingom kalbom kalbantis, bet šiaip man atrodo, kad didžioji dalis tos valstybės vieną kitų kalbės iš viso mokėjo ypatingai čia toj tarpinį zoną. Bet dėl ko tą bandoma išstumti? Nu, todėl, kad neišsprendžiamas paprasčiausias rebusas. Nu, jeigu buvo pas mūsų istorijoje toks laikas, kada 13 amžius susikūrė, sakykime, jau garantuotai Lietuvos valstybė, mano supratimai ten gerokai anksčiau jau buvo susikūrus, tai nuo pat pradžio jinai buvo truputį lietuviška, truputį rusieniška. Nu, kaip Gedimino titulatūros, Lietuvos ir dalies rusų karalius. Nu, tai kaip čia tu žiūrėti? Tai reiškia, ir tai yra mūsų bendra praeitis. Ir kas čia tokio blogo? Nu, tai buvo mūsų praeitis, mūsų dabartis šiek tiek išsiskyrė, ateitis galbūt suartės, galbūt nutols, visai gali būti. Tai mes ir turim sakyti, tada buvo viena valstybė, Lietuvos didžioji kunigaikštystė, lietuvių valstybė, bet tie lietuviai buvo visokie. Ir užteks tos garbės ir lietuviam, ir baltarusiam, ir visiem, ir ukrainiečiam. Mhm. Aš labai už tai, kad baltarusiai būtų lietuviais. Tik tai tegul jie mūsų pačių neišmetinėja iš mūsų istorijos ir nebando įrodyti neįrodomų dalykų. Ir mes tada sueinam, susišnekam ir puikiausiai judam į priekį ir rodom, kaip sakant, nosis mastai. Ne, tai čia yra ta bėda, kad mes bandome